Labas vakaras, mėly bičiuliai, sveiki įsijungę Delfi televiziją arba oficialų LKL LT portalą. Jūsų dėmesiu į dar vienos čempionato rungtynės. Jau prasidėjo čempionato trečiasis ratas. Rungtynės galbūt kiek netikėtai. Alytaus Dzūkijos komanda Domarko. Pirmasis metimas, na, išvykus. Trilevičius vėl bando centruoti prieš Valdą Vasylių. Perdavimas jo gėlai, vėl ta pati. Ta pati. Kolinsas vėl iš toli ir vėl taikliai. Čiausiai Kolinsas. Kytis Vilius, Mindugas Večerskis ir Ignas Davainis. Geras perdavimas po krepčiu. Pikenrolas. Danisevičius krūva klaidinančių judesių ir taiklus metimas iš vidutinio nuotolio. Pasinaudoja savo. Išskyrus tai didelių problemų Nevėžis nesukėlė šeimininkams. Na, Danisevičius vagia kamuolį. Braunas, puikus perdavimas Egidijui Dimšai. Kolinsas, 3 taškai su pražanga. Kanteris, oho, kokios spragos. Ir 51-30, toks yra galutinis pirmųjų 20 minučių rezultatas. 3 atkovotus kamuolius, taigi tie papildomi taškai, keriamas kanteris po pertraukos. Minutas iš viršaus, ohoho, žvėrį išlaisvino reikia. Minutas, dar kartą skrenda Regimantas Minutas. Braunas, na, palieka jam ir nes Nikita Balašovas, sakyti tuo pačiu. Reikia dėti iš viršaus, tą ir daro Nikita Balašovanka. Jomantas laisvas, gauna stogą, įspūdinga iš Nikitos Balašovo. Minutas po krepčiu. Balašovas, pikenrolas kaip iš natų. Kanteris po Dominiko Domarko. Kanteris po pusę sezono, dar tik tai Europos krepšinėje. Kanteris. Dar Giminaičių debiuto rungtynėse Alytaus Dzūkija nutraukė 3 pralaimėjimų iš eilės seriją. Na, būtent debiutantai buvo rezultatyviausi. Keriamas Kanteris pelnė 19 taškų, atkovojo 10 kamuolių. Elija Braunas pridėjo 14 taškų, Domarkas 11 taškų ir 8 rezultatyvūs perdavimai. Čiansi Kolinsas yra gandų, kad tai paskutinės jo rungtynės Nevėžio sudėtyje. Lauksime tų gandų pasitvirtinimo. Kolinsas pelnė 18 taškų Nevėžį, Junakovičius pridėjo 14, Donte Parkeris. Nu ką, važiuojam. Kiti tur karaliaus Mindaugo taurė vasario 16-17 Vilniuje. Oficialus transliuotojas LRT. Bilietus platina Tiketa. Remėjai.